Sveiki. Ketvirtadienio pavakarė. Prieš 5 minutes išleidau jauniklius. Neiškentėjau. Toks gražus oras. Jie čia buvo labai aukštai iškilę, nes suopis skraidė, atskrydo, bet tai jisai nieko nedaro balandžiam. Na ir matosi, kad baigsus paukščiai jie po vieną, po du leidosi, sulindo greitai, paskraidė 5 minutės ir atgal. Tai būrelis dar skraido. Nu va, sniegas dar iš šiaurinės pusės laikosi, neištirpęs. O, dar patarška čia balandžis treniruojamai. Nežinau, pažiūrėsiu, kaip čia eisis. Jei ramu bus, išleisiu ir kitus. Kai kurie šlapinės, nes jinai maudėsi, va, koks lyko urvinas, reiks išpilti. Vanduo su Ronfrido druska. Aštuoni. Skraido matau. Na, bandysim išleisti kitus, tegu jie čia truputį prasimankštyna. Taip, tai 2 pateles praradau. Čia va per kovo mėnesį. Vienas su visu brikono žiedu. Ir kiaušinis turėjo. Prieš gamtą nepasišakosis. Thank you.
trys būreliai. O susijungia du. Dar ten. Rytoj žada dar gražesnį orą. Žiūrėsim, kiek čia tas laikrodis, termometras tiksliau, ir laikrodis. 8,8 laipsniai, 4 valandos 11 minučių, 59 santykinė drėgmė. Toks judėjimas vyksta pas mane su paukščiais. Tai va, čia meistrau į tokį radau eglę, seglinį oksiuką. Gal zilutį išėjus inkiliuką padarysiu. Dabar. Na, vakaras puikus. Oro atžvilgiu. Dėkui, kad žiūrite. Gediminas, Bogaslaviškis. Gražių skrydžių, visiems gėrio ir taikos.